Gerą sekmadienio vakarą visiems krepšinio aistruoliams, bet Safe Lietuvos krepšinio lyga vėl jūsų ekranuose ir šiandien čia Šiaulių. Šiauliai susitinka su Alytaus. Sintek Dzūkija, dvi komandos dingsta, jo lab, kad paskutinį kartą pergalę Antano Sireikos auklėtiniai šventė dar lapkričio mėnesį. O čia Geibas Devau. Individualių. Du žaidėjai prie jo, Jomantas iš toli ir pataiko, Artūras Jomantas. 9-2. Jomantas antrą kartą iš eilės atakuoti nesiryžo, bet vėliau viskas gaunasi daug lengviau ir paprasčiau. Egidijus Dimša gerai tvarkosi aikštė šeimininkai. Ojojoj, Geibas Devau baigiantis atakai skirtam laikui. Reikia daugiau varžovų spaudimo šiam krepšininkui. Krepšiai po 18 taškų atkovoja po 7 kamuolius ir atlieka po beveik 3 rezultatyvus perdavimus. Ir dabar Eimantas Stankevičius, čia Rakičevičius, atmestas kamuolys, Kadaravičius iš toli ir dar vienas taiklus. Sintek Dzūkijos komandos tolimas metimas. Daug perdavimų prie tritaškio linijos, 5 sekundės atakai. Ir pataiko dabar Rakičevičius. Tolimi metimai ir toliau nekrenta. Šiauliams, o Čiaunci Kolinzas atsidaro. Ten antrojo kelnio minutė prasidėjo. Čia Lukas Kadaravičius iš toli atakuoja netaikliai. Ir Šiauliai. Atakoje Šaulys visiškai laisvas ir pataiko iš toli valda Šaulys. Antrasis taiklus. Gustys pasiaukojančiai kovoja dėl kamuolio. Furmanavičius. Geras perdavimas, gerai vaikšto kamuolys ir pirmieji. Kimo Raito tažume matė labai gražų epizodą, bet tas nevyko. Čia Kevinas Hartį ir pirmieji jo taškai. Egidijus Dimša, Geibui Devau, šis iš toli. Ir pataiko Geibas Devau šiandien. Tai jau yra trečiasis taiklus jo toks. Vėl Evaldas Šaulys. Oi, kaip lengvai. Čia Evaldas Šaulys praeina po varžovų. 16 taškų yra surinkęs Geibas Devau. O čia Benas Miciūnas. Pelno 2 taškus iš pokrepšio. Trūksta iki vidurkio, bet vis tiek ganėtinai neblogos rungtynės. Čiaunci Kolinzui, o čia Kimas Vaitas. Na ir tik pažiūrėkti į tiksliai Artūrui Jomantui. Danisevičius. Pat žaidžia Danisevičius ir pataiko. Labai svarbu. Išradingai. Kolinzas, Geibui Devau, šis iš toli. Ir dar vienas taiklus tolimas metimas. Dabar jau Antanas Sireika. Kevinas Hardy. Vėl gražus perdavimas ir du taškai su pražanga. Danisevičius, 5 sekundės atakai. Sudėtingas Danisevičiaus metimas, bet jis yra taiklus. Na, šiandien tolimi metimai. Tas nuima kamuolį po varžovų krepšių. Čia metimas ir nepataiko. Evaldas Šaulys ir Alytaus Sintek Dzūkija iškovoja antrąją pergalę iš eilės.